Šiandien laidoje. Vaikystėje patirta avarija Artūrui atvėrė duris į finansinę nepriklausomybę. Nu, automobilis iš tikrųjų blogai atrodė, bent jau kiek man parodė nuotraukas. Ir, ta prasme, aš kaip prisimenu, kaip atrodė ten viskas, buvo visiškai kitaip, nei man parodė nuotraukas ir aš žiūriu tiesiog ten pusę stiklų išdužę. Kaip nesulaukęs ne 30-ties, vaikinas įsigijo net 2 butus. Aš esu ganėtinai minimalistas ir ganėtinai esu taupų žmogus. Tai dėl to klausimo, manau, man nekyla, o dėl būtent kaip, tai kada buvo korona, tai būtai dar nebuvo tiek išbrangę, kiek dabar yra. Kita tema. Bohemiškas Donatos gyvenimas Škotijoje. Aš su daug tų žmonių, ane, iš to laikotarpio, ne tai, kad esu nutraukusi kažkokius ryšius, bet mes mažai bendraujam. Kad išmaitintų save ir dukrelę, Donata tapo tatuiruotoja. Tai aš turiu labai tokią mašinėlę nieko gero, labai pigę. Ir čia studijos visas labai ganėdinai arogantiškos. Niekas nesprato, ką aš čia noriu padaryti su tais, sakykime, keistokiais tais piešiniais, ar ne, nes čia visas studijos gan tradicinės buvo tuo metu. Rubrikoje Sveiki sugrįžę. Italijoje, Vokietijoje ir Amerikoje gyvenusi Eglė Lietuvoje sukūrė unikalią maisto patirčių agentūrą. Viskas prasidėjo iš to pomėgio valgyt ir su šiandien slaku, mes kai restoranuose valgom, tai būtų juokinga, jeigu kas nors klausytų, ką mes kalbam visą laiką. Kaip čia šitas padarys, kaip galvoji, šitas padaržas ir taip, ir taip. Nu, visą laiką aptariam, ką mes valgom, kokie čia ingredientai, gal kaip kitaip darytum ar panašiai. Jaunystėje Artūras kitaip nei jo bendraamžiai aiškiai suprato turinti žengti drąsius žingsnius nepriklausomo gyvenimo link. Šiandien jam tik 25. Vis dėlto vaikinas jaučiasi įminęs sėkmės paslaptį ir atradęs būdą, kaip nesukant galvos dėl pinigų keliauti, kur širdis geidžia. Kol kas jaunuolis gyvena Belgijoje, tačiau sako, kad tai nėra galutinė stotelė. Gyvenimas vis tiek yra tokia savotiška staigmena, tai tu vieną dieną galbūt neplanuoja, kitą dieną tau atsiranda pasiūlymas išskristi už Atlanto. Galbūt, nu taip čia sekasi, gal kažkam gali pasisekti, bet dabar tikrai planuoju būti, bet kur toliau, nežinau. Nežinau, galbūt ta pati Amerika, dar yra toks keliavimo bandymų laikotarpis, atradimo savęs. Artūras papasakos, kai būdamas vos 20-ties jau turėjo tvirtą pagrindą po kojomis ir pasidalys patarimais, kuriais galės pasinaudoti kiekvienas. Klaipėdoje gimęs ir užaugęs jaunuolis neišvyko laimės ieškoti į sostinę, kai buvo tikėtasi. Jis baigęs mokyklą, emigravo į Airiją. Aš prisimenu, kad aš važiavau su mašina. Ir aš atvažiavau į tą darbą, mano buvo pirma diena. Ir aš sėdžiu ir žiūriu pro langą ir žiūriu į tą vietą, nu ir baugu. Baugu, ta prasme, ten yra visai, nu, kita kalba, ten yra kiti žmonės, sėdžiu ten kažkas dirba, kažką daro ir aš sėdžiu mašiną ir taip nelipu dar iš tos mašinos. Nu ir sukaupiau jėgas, toks ir jaudulys labai stiprus ir toks ir liudesys, kad kas čia dabar bus, toks atrodo. Sukaupiau jėgas, nuėjau, buvo lietuvių. Tai sutikau tos lietuvius, buvo ir tų airių ir nežinau, viskas taip ir prasidėjo. Tas darbas, jis buvo ganėtinai sunkus, dėl to, nes aš neturėjau socialinio gyvenimo. Airiui ganėtinai tokio. Tai vien dėl to jis man buvo toks. Tiesa, daugeliui gali kilti klausimas, iš kur 18-mečio banko sąskaitoje jau buvo solidi suma. Atsakymą vaikinas žino. Deja, šios istorijos dalį Artūras mėliau pamirštų ir nustumtų praeitin. Buvo dar prieš istoriją su tais pinigais. Tai su tais pinigais buvo istorija, kad aš padėjau tėčiui, kadangi brolis buvo dviratininkas, mes labai tokia entuziastų dviratininkų šeima. Ir aš labai tuo laikotarpiu labai sportavau stipriai. Lengvoji atletika, pats sportas būtent
bėgimas, dviratis, nu, viskas viena metam. Tai yra buvo periodas, kuriam aš labai pavargau. Ir manęs paprašė parvežti dviratį, ten reikėjo sutvarkyti ar padangą, ar kažką. Tai, ir, sako, ir aš sakau, nu, vat nenoriu, nevažiuosiu, nu, to prasme, žiauri, nenoriu. Ir nu, gerai, aš vis tiek sutikau, mes kažkaip nuvažiavom. Ir aš grįžau, grįžinėjau jau namo su to dviračiu ir atsitiko nelaimė. Atsitiko nelaimė, važiavau per gatvę ir mane nubloškė automobilis. Bet važiavau per tą dviračių perėją. Ir kadangi mane tas automobilis nubloškė, tai ten ėjo laikas. Ten ir tiesiog man gavosi, kad išmokėjo draudimo išmoką. O labai stipriai partrenkė tave automobilis? Nu, automobilis iš tikrųjų blogai atrodė, bent jau kiek man parodė nuotraukas. Ir, ta prasme, aš kaip prisimenu, kaip atrodė ten viskas, buvo visiškai kitaip, nei man parodė nuotraukas. Ir aš žiūriu tiesiog ten pusės stiklo išdužę. Pusės stiklo, grinai. Nu, aš net neįsivaizduoju, aš net nesupratau, aš sakau, va, čia toks automobilis, man ten sako, kad visai kitoks automobilis buvo. Tai automobilį jo, buvo blogai. O man asmeniškai, tai, nu, aš gulėjau 3 dienas ligoninėje. 3 dienas. O kas tau buvo? Nežinau, smegenų sutrenkimas, kas nors lūžo, ar tiesiog turėjai? Buvo smegenų sutrenkimas lengvas ir čia toks lengvas lūžis, man atrodo, buvo. Šis nelaimingas atsitikimas tapo lemtingas ir paskatino pradėti kelią finansinės nepriklausomybės link. Kai Artūras buvo dar vaikas, jo sąskaita buvo papildyta pirma didelė, net 2000 eurų suma. Pajutęs pinigų skonį, jis nusprendė susikurti tokį gyvenimą, apie kurį gali pasigirti tik solidaus amžiaus žmonės. Todėl išvykęs į Airiją, iš karto susirado darbą restorane ir neskaičiuodamas valandų darė viską, ką reikėjo. Būdavo įvairiai, ten arba būdavai prie kasos, arba būdavai, tarkim, gamindavai maistą, arba stovėdavai prie tų pačių indų, gal reikėjo kažką išplauti, arba pakeisti kokį nors gėrimo aparatą, nueiti, išnešti šiukšlės, nu, paprasčiausiai darbai, parnešti kažkokių tai ingredientų, tuos ingredientus vėl naudoja gamybai. Kadangi mokėjo gerai, nebuvo šokas, nes mokėjo realiai valandą, tuo laiku mokėjo 11 eurų. Tai aš skaičiau, kad tai yra geras darbas. Jeigu tai būčiau daręs Lietuvoje už mažą algą, tai ne, nebūčiau nedaręs tiesiog. Tai kažkodėl va, tas toks tų didelių, kadangi tai buvo dideli pinigai, nu, man tuo metu, tas vis tiek 11 eurų į valandą, aš skaičiau, kad nu, čia yra geri pinigai. Tai todėl aš kažkaip nebuvo man to tokio, nedirbsiu, nedarysiu kažko. Noras užsidirbti ir kuo greičiau tapti finansiškai nepriklausomam buvo didesnis už troškimą mėgautis pilnametystės teikiamais malonumais. Socialinio gyvenimo neturėjau, nes gyvenau vienkiemy. Darbo diena trukdavo tai 40 valandų per mėnesį. Tai ten 36 valandos, 40 valandų, tai kada žiema atėjo, tai buvo jau mažindavo tos etatus, tai 32 valandos buvo, 33 valandos buvo. Bet tiesiog aš pavargdavau. Aš pavargdavau dėl to, nes aš neturėdavau socialinio gyvenimo, aš pavargdavau žymiai labiau nuo to darbo. Nes tu realiai buvo tiesiog Vienas etapas, tai darbas, namai, darbas, namai, darbas, namai. Ir tai išsekė. Vis dėlto bėgant laikui Artūras pajuto, kad toks gyvenimas ne jam. Bet to jaunuolis jautėsi esantis našta broliui. Šis jausmas vis labiau slėgė. Pradėjau jausti iš tikrųjų nuo gal kokio 4 mėnesio arba 5. Tiesiog ir šiaip jau nebenorėjau užkrauti nei brolio, nes brolis tarkim mane kartais ir veždavo į darbą. Nes draudimas labai brangus, tarkim Airijoje. Airijoje ten buvo būtent tuo laikotarpiu, man draudimas 6000 eurų metam. Jeigu tu neturi airiškų teisių, tai automatiškai tarsi tokių pinigų nu, neįmanoma mokėti. Tai mane veždavo brolis, veždavo mano dėdė, tai aš nebenorėjau jau būti ta kaip ir našta. Nes aš tada turėjau padaryti pasirinkimą, ar aš noriu čia likti, ar aš noriu išvažiuoti. Nes tiesiog tai buvo ganėtinai alinantis dalykas, tarkim, broliui mane vežiuoti, nes jis, tarkim, jis turėdavo naktinės pamainas. Jis dirbdavo ten nuo 2 iki 12. Tai jeigu man darbas, ne, ten
jisai važiuoja namo, tai jisai po naktinės vis tiek galbūt įsimiegojęs, neįsimiegojęs, tai jam reikia dar ir mane paimti. O kartais ir netikdavo tas laikas, tai reikėdavo labai daug derinti, kadangi darbas būdavo už 20 km. Nenuvažiuosi nei dviračiu, nei autobusu, autobusu ten irgi nebūdavo toj vietoj, būtent ten, kur aš dirbau. Grįžęs į Lietuvą, pirmųjų prakaitų uždirbtų pinigų Artūras neišleido pramogoms. Dalį jų investavo, o kitą pasiliko santaupoms. Pasijutau milijonierium, gal ne labai kažkokius super milijonierium, bet tie pinigai tikrai padėjo. Tai už tos pinigus realiai nusipirkau automobilį. Mes turėjom vieną senesnį automobilį, tai pardavėm ir nusipirkom tiesiog kitą automobilį, kuris dar iki šiol tarnauja. Netgi važiuoja būtent tas automobilis tuo laiku nupirktas. Tai smagu, vis tiek dar kažkas dar siejasi su ta praeitim. Su Artūru susitikome antrame pagal dydį Belgijos mieste Antverpene. Vaikinas mus priėmė nedideliuose apartamentuose savo namuose. Aš tai sakyčiau, kol kas, tai man čia labai patinka. Man patinka pati kultūra, man patinka dviračiai, man patinka žmonės, visi šypsosi. Toks, tu jautiesi kaip namie, aš net labiau jaučiuosi kaip namie, nei galbūt Lietuvoje kai kada. Nes kartais Lietuvoje tiesiog jautiesi vienišas kažkurio metu, nes nu, ten kažkaip, toks mes turim tą savo tokį periodą, kada po rugsėjais, ten spalis ir pradeda žmonės jau grįžti į namus, ten sėdėti namie ir tas pusę metų jis atrodo dingsta. Aš dar nežinau, kaip čia yra, bet kol kas tai man labai patinka žmonės, man labai patinka tas būtent Belgija yra multikultūrinė, tai man tas labai patinka. Anot Artūro, dėl jo sprendimo išvykti labiausiai jaudinosi mama, tačiau supratusi, kad sūnaus perkalbėti nepavyks, susitaikė su šia mintimi. Mamoms tai labai jau, visada tu esi jaunas, visada tu esi vaikas, bet mamai visą laikinai susirūpinus. Kur tu važiuoji, ką tu darysi, kas čia, kur tu būsi. Mama visą laiką, jinai, nu mama yra mama, jinai visada rūpinasi, kur tas vaikas nusidės, kur jisai bus. Bet jinai dažniausiai jau dabar labai raminėčiau, kadangi važiuoju, aš jai pasakau, kur važiuoju, kaip kas, tai jinai jau būna toj vietoj labai ramiai. Tėtis jisai irgi jis nelabai, jisai sako, gerai važiuok, būtinai daryk. Sako, aš irgi norėčiau. Sako, aš irgi norėčiau, jeigu turėsi, va, sako, kažkokia tai galimybė, kažkokia tai darbą, sako, aš irgi noriu važiuoti. Vat jisai turi irgi tokį, vat, sako, aš galėčiau važiuoti. Sako, ar tu norėtum, jeigu atsirastų koks nors tai va, darbas, koks nors tai va, kažkas įdomaus būtų ir pinigų, ar tu važiuotum? Sako, jo, aš važiuočiau. Tai jisai vat irgi norėtų pamėginti kažką tokį, kaip aš. Būdų užsidirbti yra daug, sako Artūras. Tačiau klausantis jo istorijos apima jausmas, kad šis vaikinas turi talentą pamatyti pelną nešančias nišas. Dar vienas jo privalumas – nebijoti rizikuoti ir drąsiai bandyti visas galimybes. Per koronos laikotarpį labai buvo kriptovaliutos bume. Ir mes su broliais, mes turėjom savo kasimo mašinų ir mes būtent kasėm tą vadinamą Ethereum. Tai būtent tada, kada tas buvo bumas, mes susidirbom, dabar vis tiek tas laikotarpis, ten buvo, būtent su visom tom kasimo mašinom, buvo ar 5 ar 6 tūkstančiai eurų. Ir būtent dar buvo, kada jau baigėsi tas pats bumas, mes dar pardavėm tas visas kasimo mašinas ir jos ten, nu, jos nėra kasimo mašinas, tai yra tiesiog platformos, tai mes pardavėmės ir dar gavom po 1000, 1500, kažkas tiesiog pasinaudojo jas kompiuteriams ar dar kažką. Tai čia buvo, tai va tas pradinis įnašas galbūt į tą nekilnojimą turtą. Už gautus pinigus Artūras įsigijo nekilnojamojo turto, o jų užteko net 2 būtų pradiniams įnašams Klaipėdoje ir Vilniuje. Todėl jis ir prisistatė kaip užsiimantis nekilnojamojo turtu. Ir tai yra tiesa. Vaikinas ir čia išvelgė dar vieną galimybę užsidirbti – butus išnuomojo. Aš esu ganėtinai minimalistas ir ganėtinai esu taupų žmogus. Tai dėl to klausimo, manau, man nekyla, o dėl būtent kaip, tai kada buvo korona, tai būtai dar nebuvo tiek išbrangę, kiek dabar yra. Ir po Euriboro, ir po visko, tai aš nupirkau patį pirmą variantą. Tai aš norėjau to pačiu, kai norėjau jau išeiti iš tėvų, gyventi atskirai.
aš ieškojau variantų ir tas variantas, nu, jis nebuvo nei brangus, nei... Tapsime, jis nebuvo brangus, nes tada buvo korona ir tada visi, kas čia vyksta, kas čia, ar čia reikia parduoti, ar čia... Ir aš kaip tik papuoliau į tą būtent laiką, kada tai kainavo dvigubai mažiau nei dabar. Šiandien Artūras sako dar ieškantis pašaukimo, vadina save pasaulio gyventoju. Neseniai vaikina sau metę dar vieną iššūkį. Nors yra susikūręs gyvenimą, kuriame nereikia sukti galvos dėl pinigų, nusprendė pradėti studijuoti Belgijoje. Ši šalis, kaip pats sako, jam atvėrė duris įgyti išsilavinimą ir dar geriau pažinti save. O pavyzdžiai stebintiems 25 jaunuolio gyvenimą, Artūras pasiūlo paprastą patarimą, kuriuo galės pasinaudoti kiekvienas. Dabar iš tikrųjų būtent jaunimas, tai turi tikrai dabar daug galimybių iškeliauti nemokamai. Tiesiog Europos Sąjungoje dabar duoda, gali išvažiuoti į projektus 2 savaitėm, 3 savaitėm. Savanoriauti gali išvažiuoti 7 mėnesiam ir nesukti galvos, to mokės ir pinigus ir gausi ir stogą virš galvos. Tai aš daugybę tų... tu kaip čia galimybių, aš jom visom pasinaudojau. Mano tarp kiko draugas Tautvydas, jis dabar gyvena kaip tik Vilniuje, bet jis irgi toks yra crazy vaikinas, kuris jis visur, nar toks, jisai iš tikrųjų buvo mano tas pats paradinis įkvėpimas keliavimu. Nes jisai ir buvo tas, kuris man parodė, kad va, tu gali netgi nemokamai išvažiuoti. Tik kam man reikia kažkur važiuoti vienam, kai aš galiu važiuoti ir susitikti su 5 šalim, 6 šalim vienu metu, viename name ir nemokamai. Tai ką man reikia keliauti už mano pinigus. Tai čia galbūt tas pirmas laiptelis, kaip tuos pinigus tau sutaupyti. Antras galbūt dalykas tai būtų vėlgi neišlaidauti. Aš nuo vaikystės, aš turėjau tą dalyką, man tėvai nenupirko telefoną. Man nenupirko, nupirko va, dviratį turėjau, bet vėliau atėjo laikas, kada pats dviratį jau nusipirkau. Tai turėjau dviratį ir tą dviratį pardariu. Tada parduodamas, tarkim, telefonus. Pardavinėjau ir telefonus. Tai va tas toks buvo, kad aš niekada nejau tiesiog va, į parduotuvę ir gerai, aš noriu šitą telefoną. 500-600 €. Niekada nebuvo, kad aš tiesiog galėčiau sau tai leisti. Buvo laikotarpių, kada jau išėjo tą telefoną į pigus, tai aš jau galėjau leisti savo nusipirkti tam, bet ten jau 200 €. Tam. Bet jisai naujas, iš kažkokios tai jau super parduotuvės, bet jisai yra naujas. Tai aš sakyčiau gal tokia second hand dalykas, tai aš laiką tos second hand imdavau dalykus. Ir taip, tai man padėjo kažkaip tai vat, susitaupyti. Centas prie, nu, gal ne centas prie cento, bet litas prie lito, euras prie euro ir nu, aš neišleisdavau tiek daug tų pinigų tiesiog. Dar viena sėkmė sudedamoji – eiti per gyvenimą drąsiai ir nebijoti, sako Artūras. Todėl savo istoriją tikisi įkvėpti ir kitus jaunus žmones, nebijoti naujų iššūkių ir vertinti kiekvieną gyvenimo patirtį. Niekada nenorėjau gyventi ir atrodyti kaip visi. Lietuvoje jaučiausi įspausta į rėmus. Žmonės manęs ten nesuprasdavo. Prisistatydama, sako, jau 15 metų Škotijos sostinėje Edinburge gyvenanti menininkė Donata Kiaunytė. Paauglystai labai buvo stipriai, su mama labai pykdavomės dėl aprangos. Iki tokio lygio, kad ten aš įsidėdavau atskirus rūbus į kuprinę, nueidavau į mokyklą, tualetį persirengiu, kas man patinka. Žinomiausiame pietinėme Šiaulių rajone užaugusi Donata sako, kad ir jos gimtajame mieste ir Vilniuje, kur vėliau studijavo, ji jautėsi nesuprasta. Daug žmonių emigruoti renkasi dėl finansinių priežasčių, bet Donatai pinigai visai nerūpėjo, jei tik reikėjo tinkamos aplinkos, kur galėtų jaustis savimi. Man patinka labai, kad čia nieks nežiūri. Čia gal kimra ant galvos užsidės vaikščioti ir nieks nežiūrėsit. Tai man čia labai patinka, nes, pavyzdžiui, tarkim Vilniuje, kai gyvenau, mane labai kartais kaustydavo, varžydavo, nes atrodo, tu išeini į gatvę ir toks
visi labai gražus ir pasitempę ir gražiai apsirengę. O man kartais taip norėdavosi tiesiog atsipalaiduoti, kažkaip ir nesvarbu visai. Donata sako, nenorėjus iš Lietuvos išvykti be konkretaus tikslo, todėl nusprendė, kad tuo tikslu taps kultūros studijos prestižiniame Edinburgo universitete, į kurį jai per stebuklą pavyko įstoti. Aš gal kitaip tikėjausi, kad bus. Nes aš tikėjausi tikrai, kad aš atvažiuosiu čia studijuoti ir visi va bus tokie labai įdomus, kūrybingi, mes čia darysim žodžių projektus, mes čia viską kursim. O iš tikrųjų buvo viskas ganėtinai kitaip, nes aš paskui gal tik įstoju supratau, kad čia yra labai elitinė ta meno mokykla ECA Edinburgh College of Art ir kad visi studentai yra iš tikrai jie iš tokių pasiturinčių turtingų šeimų. Ir tuo metu, kai aš stojau, jie priėmė tik 20% užsienio studentų. Ir kadangi europiečiai studentai, jie studijuoja nemokamai, jiems žymiai labiau kaip ir apsimoka priimti studentus iš Azijos ar iš Amerikos, nes jie daug moka ir ne už studijas. Tai va, ir tai yra labai sunku įstoti iš Europos šalių studentams. Tai tuo metu, kai aš studijavau, nebuvo lietuvių. Su didžiulia aistra menui Donata sėkmingai baigė prestižinį universitetą ir tapo profesionalia skulptore. Tačiau garbingas diplomas toli gražu neatvėrė kokių nors ypatingų durų, kaip ji tikėjosi. Darbo pagal profesiją jai nepasiūlė niekas. Ką tu darai pabaigusi skulptūros studijas? Tai aš dirbau restoranuose, kavinėse, barmene, kas buvo įdomu iš tikrųjų ir su žmonėms susipažinti ir tą tokį, sakykime, užsiauginti stuburą, nes aš visą laiką buvau gan nedrasi ir jautri ir pavyzdžiui, bare dirbant tau reikia kartais negirtų žmonės apriekti, kad jie eitų namo jau ir panašiai. Tai, tas buvo įdomu. Ir, šiaip su žmonėms susipažinti. Ir buvo gal toks, aš galėčiau taip 5 metai sudalinti čia savo gyvenimą, tai iškoti, tai buvo 5 metai studijų, nors aš ir dirbau visą laiką ir studijuodama. Ir paskui buvo 5 metai, sakykime, tokios bohemos, tai buvo darbas gal ne pagal specialybę, ne pagal mano aistrą kažkokią. Buvo įdomu vis tiek. Ir buvo vakarėliai, buvo draugai. Anot Donatos, Edinburgė labai daug menininkų, dailininkų, muzikantų, kino, performansų kūrėjų. Dauguma jų čia būrėsi į savotišką bendruomenę, kurioje vyksta daug audringų vakarėlių. Buvo, pavyzdžiui, mano viena draugė. Labai įdomus jos buvo butas, jie trys gyveno, buvo didžiulis butas ir tam bute vykdavo ir koncertai įvairiausi ir ten kažkokie performansai ir kadangi visi jie bute ten menininkai buvo, tai ir pats tas butas labai įdomus, ten visokių toks daiktelynas, ten visko galėjai rasti ir būdavo įdomus, aišku, ir vakarėlį ir panašiai. Pašnekovė neslėpia, kad daug kas toje Edinburgo bohemoje nueina klystkeliais ir susigadina gyvenimą. Dažniausiai klimsta į alkoholizmą ar priklausomybę nuo narkotikų, bet jai pavyko to išvengti. Aš su daug tų žmonių iš to laikotarpio, ne tai, kad esu nutraukusi kažkokius ryšius, bet mes mažai bendraujam ir dabar teko susitikti po kurio laiko ir žiūriu, kad aš kažkaip pajudėjau, ar ne, iš to, kur buvau, o jie gyvena tą gyvenimą ir tas tiesiog velkasi, ar ne, problemos, nes jeigu ir tu nemažai išgerinėjai ir panašiai, ir tos nuotaikos, ir sunku gal ir su savim susitvarkyti emociškai, nes vis tiek, jeigu tavo mąstymas kūrybinis, ar ne, ir kartais, aišku, reikia labai ir atsipalaiduoti, ir padeda tas alkoholis, bet jeigu tu
labai klimsti, tai nieko ir nei tos kūrybos, nei to motivacijos. Tai kaip nei klimsti, yra kažkokia taisyklė? Man tai labai viską pakeitė, kai aš lauktis pradėjau ir kažkaip viską atstatė į vietas, visas tas vertybės, viską susireguliavo, susidėliojo galvoj. Tada ir labai daug tų draugų atkrito, ne, ir na, šiaip kažkaip jau persvarščiau viską. Ir labai daug motivacijos tame atsirado, kad nu, tu ir atsakomybė didžiulė, ar ne. O vaikas buvo planuotis? Buvo surprizas. Nors santykiai su bohemiškų vakarėlių dalyviu nesusiklostė, Donata džiaugiasi, kad dabar ji save gali vadinti mama. Tai pakeitė mano gyvenimą į gerąją pusę, sako ši 35 metų moteris. Mes labai, aš manau, atsakingai viską pažiūrėjom. Iš esmės tai buvo mano sprendimas, ar ne, bet mes abu labai atsakingai ir jisai palaikė šitą sprendimą ir mes išsiskiriam, kai dukrytį buvo 2 metai. Ir aišku, tie pirmi metai ar ne labai sunkus, nes buvo abiejų sutarimų, mes nu, tiesiog nesutapo charakteriai. Tai tie pirmi metai gal labai sunkus, nes nu, joks žmogus ar ne neplanuoja, kad tu ten būsi ar vienišą mama, vienišas tėtis, tu to neplanuoji, bet tai atsitinka ir tu tada tvarkaisi su tą situaciją. Tai jo, tie pirmi, tas toks lūžis buvo didžiulis, ar ne, aš tai jaučiausi, kad atrodo, išskridau į atvirą kosmosą ir ko dabar čia griebtis, nes ir buvo ir pandemijos tas laikotarpis. Vieniša su vaiku ant rankų, be normalaus darbo ir pajamų. Laikotarpį po dukros atsiradimo Donata prisimena nenoriai. Sako, tuo metu buvo minčių grįžti gyventi pas tėvus į Šiaulius, bet nusprendė, kad vaikas turi gyventi šalia tėčio. Donato sunkumai baigėsi, kai įsiklausiusi į draugų patarimus, jie atrado naują, sau artimą profesiją. Ant žmonių kūnų pradėjo piešti išskirtinės tatuiruotes. Aš kažkaip gal truputį buvau apie tai pagalvojus, nes buvo viena draugė, mano užsiminus, kad sako, pamačius mano piešinius, sako, žinai, sako, būtų labai fainas tatuiruotes. Nes jinai buvo Ispanija ir Ispanija jau buvo tokių šiuolaikinių anetų tatuiruočių. Toks kaip jau ir viskas ten vystėsi, Europų taip pat, čia Škotijoje nelabai, čia viskas ta scena tokia tradicinė vis dar buvo. Jo, ir nu, jinai taip užsiminė ir man kažkaip tai nusėdo galvoje, bet aš labai apie tai daug nemašiau, nes galvoje labai sunku ten į tą, žodžiu, visą industriją patekti, nes aš pažinčių neturėjau. Patekti dirbti į vieną iš daugybę Škotijoje veikiančių tatuiravimo salonų nelengva, net turint solidų menininkės diplomą, atvirai sako Donata, pati ne kartą gavusi neigiamą atsakymą. Tai va, kreipiausi į Edinburgo studiją ir sako, nemokytų piešti, tau reikia piešti mokintis. Man baigus vos ne 15 metų ir ten tų menų, sako, nemoki piešti. ir iš viso, ko čia kreipiesi žodžiu pas mus. Tai arba ten kažkur nueinė kitą studiją su savo tuo portfolio, ar ne ten, ir sako, ne, nieko mums nereikia, neįdomu, net nepažiūrė, ne, tą portfolio, ką tu ten atsineši, tiesiog va taip pabuoju. Ir ką špygą jiems, darysiu pati? Taip, nes aš galvoju, o kodėl kažkas turi nuspręsti, ne, ką aš galiu daryti ir ko aš negaliu daryti, vat aš noriu ir darau, nu ir dariau. Galėjau užsidaryti ir verkti, kad esu niekam nereikalinga, kad niekas manęs nesupranta, bet užsispyriau ir ėmiausi tatuiruotojos darbo savarankiškai, be kitų pagalbos, pasakoja pašnekovė. Tai aš turiu labai tokią mašinėlę nieko gero, labai pigę, ir čia studijos visas labai ganėdinai arogantiškos, niekas nesprato, ką aš čia noriu padaryti su tais, sakykime, keistokiais tais piešiniais, ar ne, nes čia visas studijos gan tradicinės buvo tuo metu. Bet mano viena draugė dirbo Edinburgė, toks yra baras Paradise Palms ir ten, nu žodžiu,
visų stilingų hipsterių central toks yra varas ir jinai pradėjo visiems pasakoti, va, čia mano draugė Donata, jinai čia daro tatuiruotės, nu ir žodžiu, ir visi iš to baro, ir ten ir darbuotojai, ir ten klientai, nu ir visi toks įdomus jaunimas, ne stilingas. Ir jie visi pradėjo norėti, pas mane taip buvo, draugai, draugų draugai. Ir... Kurie pradėjo į namus iš pradžių? Į namus, jo, į namus. Aš turėjau tokį mažytį atskirą kambariuką ir turėjau, nu, žodžiu, tą lovą. Ir kadangi jau buvau tos pagrindus žinojau ir higienos ir panašiai, tai aš nesijaučiau, kad kažką čia labai blogai darau. Tai buvo pažįstami draugai, tai buvo labai gerai, nes aš galėjau praktikuotis, ar ne, ir jie galėjo pigiai gauti tatuiruotę. Dabar, praėjus keletui metų, Donata Edinburgo centre jau turi savo studiją, kur ne tik tatuiruoja žmonės, bet ir kuria kitokius, jai artimus menus. Moteris džiaugiasi, kad pavyko labai greitai išpopuliarėti ir tai įvyko natūraliai, be jokios reklamos. Kaip pamato? Įvairiai pamato, nes, va, pavyzdžiui, šiandien tatuiravau vaikiną, jisai pamatė bare mano tatuiruotę ir užkalbino merginą ir sako, labai faina tatuiruotė, kas padarė? Ir sako, va, čia yra tokia Donata, jinai padarė labai noriu dar, sako, ir jisai sako, koks do kontaktų noriu ir aš, ir va taip. Tai man labai smagu, kai tai būna, nes, nu, reiškia, kad nepastebi. Nu, tai man smagiausia, va, kai tokios situacijos. O šiaip tai per Instagramą pamato ir draugai draugams rekomenduoja. Ir šiaip nuolatiniu gan nemažai turiu klientų, kurie va, dažnai ir apsilanko. Tai mėnesį priekį yra užsakymai, dažniausiai apie mėnesį priekį, kas, manau, yra normalu. Šitoje industrijoje. Nu, vis tiek tu nori žinoti, ką tu sekantį mėnesį dirbsiu, ar turėsi darbą, ar neturėsi. Tai aš stengiuosi apie mėnesį. Galėčiau turėti užrašymų kasdien nuo ryto iki vakaro, bet dar turiu auginti dukrytę, todėl stengiuosi laviruoti tarp darbo ir namų, pasakojo Donata, jau vadinama viena sėkmingiausių tatuiruočių meistrų Škotijos sostinėje. Labai jokinga man buvo viena situacija. Vieną vaikinuką tatuiravau ir jie buvo pirmą tatuiruotę ir jisai, žinau, kad labai ilgai tulpė tai tatuiruotė ir ten buvo, žodžiu, su jo senelio inicialų tokia memorialinė, sakykime, tatuiruotė ir labai jautri buvo, nes jis ir paskui labai labai džiaugiasi ir labai dėkoju, tikrai, taip nuoširdžiai. Ir jisai restorane dirba ir paskui jisai man rašo ir sako, tu žinai, sako, pas mus pastovi klientai, sako, su tavo tatuiruotėm. Ir sako, aš pas tave galvoju, kad nebeisiu, nes per daug, žodžiu, per daug populiariai čia popsus. Nu, tai man labai juokinga buvo, nes aš žinau, kad taip, nu, gal nėra, bet tiesiog toks sutapimas. Bet mėla. Jo, mėla labai. Visą gyvenimą blaškiausi, bet pagaliau radau tai, dėl ko esu nuoširdžiai laiminga, sako ramų mamos gyvenimą dabar gyvenanti Donata. Audringi vakarėliai jau praeityje. Dabar Eglė Tranaitė Maskarenijas populiari maisto tinklaraštininkė Lietuvoje, taip pat kulinarinių kelionių ir renginių organizatorė. Tačiau iki to, kuo dabar gali didžiuotis, buvo ilgas ir sunkus kelias. Bemaž 10 metų Eglė mokėsi ir sėmėsi patirties emigracijoje. Gyventi jai teko Italijoje, Jungtinėse Amerikos valstijose ir Vokietijoje. Nu, daug kas pasikeitė pats. Supratimas apie pasaulį, pats priėmimas gal, kitų žmonių, kitokių žmonių kultūrų, jokio nėra tokio kažkokio jo smerkimo ar komentavo apie žmonę, man kažkaip visi laisvi daryk, ką nori, kaip nori atrodyti, tarsi visiškai tokia laisvė galvoja yra ir tie barjerai tokie gal išnykia, kad viskas atrodo žymiai paprasčiau ar nežinau. Važiuoti, kai sako, ai, čia neapsimoka vėl ten dienai dienai kažkur skristi ir panašiai, ir aš taip, taigi čia easy, taip, 2 valandos lėktuvė ir tu esi kažkur. Tai
apie maistą labai daug supratau Italijoje gyvenant, apie vakarienių kultūrą. Tai tikrai daug kas atsiverčia. Nu, atsiveria daug visokių, nežinau, naujų tiesiog suvokimo. Sakykime, ir aišku, pažinčių labai daug atsirado. Gyvendama pasaulio sostinę, vadinamame Niujorke, Eglė susipažino su savo vyru, australu Šenonu. Iš pradžių jiedu kartu persikėlė gyventi į Müncheną, Vokietijoje. Tačiau galiausiai nusprendė, kad nori įsikurti Eglės gimtajame Vilniuje. Čia labai toks netikėtas buvo, net nes niekada net negalvojom, net nesvarstė minties, kad abu atsikraustysim į Lietuvą. Mes, kai gyvenom Vokietijom, žinom, kad Vokietija nebus ta mūsų gal pagrindinė bazė, sakykime, nes abu nekalbam vokiško, vis tiek ten gyvenant jau reikėtų tą vietinę kalbą kalbėti. Ir tiesiog gal prieš 4,5 metų grįžau Velykom namo ir man toks buvo, jaučiu reikia grįžti, iš niekur toks buvo. Ir kažkaip viduj pati dar šiandien nieko nesakius, tu priėmiau sprendimą, kad pabandysiu grįžti, jeigu ką, nežinau, skraidysiu ten, nežinau. Ir aš jam pasakiau, sako, tai gerai, rasim būdą. Ir aš taip, oba. Bet man toks nukrito didelis, sakmo, atrodo viskas, žinau, what's next, nu, kas toliau yra. Nes Vokietijai tokia šitiek 100% taip neįsitvirtinu, nes žinau, kad čia neliksiu ir toks kaip nežinomybė dar buvo. O Vilniuje kažkaip jau čia, kai jau nusprendžiau, galvoju, pasakiau, kad lieku ir man taip. Viskas pradėjo dėliotis. Talentinga, nuolat darbo pasiūlymų visame pasaulyje gaunanti komunikacijos specialistė sako supratusi, kad nedidelis atlyginimas ir tarptautinės karjeros galimybės yra svarbiausia, o tai, ką jauti savo širdyje ir galvoje. Tai aš šiaip iš savęs tokia labai veiklėsiu ir Vokietijoje man trūko labai vietos tai saviraiškai ir, nežinau, pačio darbo, nes kadangi baigus mokslus ir visai dirbau su komunikacija, marketingu, tai netgi, nors ir toks gan tarptautinis miestas, Münchenas yra labai daug tarptautinių kompanijų, yra labai sunku būdavo rasti darbą tarptautiniai kompanijoje tik tai anglų kalba, nes kas liečia komunikaciją, visi nori vietinės kalbos, o München ofisas dažniausiai apimdavo Šveicariją, Austriją ir Vokietiją. Tai tu turi kalbėti vokiškai, tai labai sumažino tokias galimybės, kur aš galėčiau save realizuoti ir tai, ką per, nežinau, ten 6 metus prieš tai jau sukaupus buvau patirties, galėčiau kažką veikti labai slėgė. Buvo vieni metai tokie sunkesnių, kai iš vieno darbo išėjau ir tokių vienų projektų pradėjau užsimti, kur daugiau laiko turėjau, tai pajaučiau, kad aš neišnaudoju visko, aš dažniausiai varau 120%, tenais 50%, tai man taip sunku buvo ir grįždau į Lietuvą, nes šiandien labai dažnai skraidydavo su darbu į Aziją ir Ameriką, tai kai tik išvažiuoja savaitį, kokiam aš kartu į Lietuvą atskrendu ir aš tai atrodo atsigaunu, čia tiek visokios veiklos, tiek pažįstamų, viską. Ir tai turbūt tas ir suveikė, kad grįžau. Daug kas svajonių šalimi vadina Šenono tėvynę Australiją. Tačiau Eglė sako, kad persikelti gyventi ten net nebuvo svarstymų. Australijoje gražu, bet ji per toli, sako ji. Na, aš sakau, Australiją važiuosim, kai bus virš 5 metų kokių. Kai norėsim būti vienoj vietoj, labai mažai keliauti, tiesiog gyventi name kokiam, mažai judėse. Dabar mūsų toks gyvenimo stilius, kad mes, nu, nežinau, ištroškę tų kelionių esam ir mes visas mūsų gyvenimas, visas mūsų uždarbas, viskas eina į keliones. Tai, o keliaujant iš Australijos, tai toks labai spontaniškų kelionių nebeišeitų daryti, nes artimiausias, bent jau artimiausias turbūt oro uostas būtų iš ten, kur jisai, jo šeima gyvena iš Perto, tai Balis, Melbourne ar Sidnėjus 4 valandos ir tada jau Azija 5-6 valandos prasideda. Tai tokių spontaniškų savaitgalio kelionių gal mažiau išeitų padaryti Europą, tai nu, mes abu tiesiog dienom Europą, nes taip paprasta. Sugalvojau šiandien, nežinau, noriu vakarieniauti Kopenhagui, sėdu į lėktuvą, už valandos esu Kopenhagui. Kitas maistas, kiti restoranai, nežinau, kita kultūra, su kitais draugais susitinkit, viskas taip paprasta Europai. Tai sakėm, dar virus 20 metų dar Europai pabūnam ir pakeliaukim čia, po to jau žiūrės. Eglė pasakoja, kad jų grįžimas į Lietuvą sutapo su pasaulinė COVID pandemija.
Praėjo vos porą savaičių ir visas pasaulis staiga sustojo. Tai pirma mintis buvo, kai jau atsikraustėm į Lietuvą, kad tik tais nereiktų kokius 3-4, 5 mėnesius niekur keliauti, kaip faina būtų, nes labai toks ir su darbais, ir su mūsų tokio gyvenimo būtų, labai daug keliaudavom, ir toks buvo labai noriu tiesiog taip įsikurt ramiai. Tai va, metus niekur nepažiavo. Sakau, reikėjo tyliai tas mintis išreikšti. Eglė pasakoja, kad persikeldama į Lietuvą dėl savęs jaudinosi mažiausiai. Neramu jai buvo tik dėl mūsų šalyje niekada negyvenusio mylimojo. Tai čia turbūt visų klausimas yra, o kaip čia Lietuvoje? Bet kadangi 4 metus Miunchene nepragyvenam, tai yra labai panašus ir kultūriškai, ir klimatas, ir nežinau, labai viskas panašu yra. Tai nebuvo jokio šoko. Tik tiek, kad, aišku, pasidarbas viskas anglų kalba, visi draugai anglų kalba, tai čia buvo vienintelis toks, ar čia išeis taip įsifiltruoti Lietuvoje tokią bendruomenę, kad laisvai galėtumėm angliškai kalbėti, kad susirastų veiklų, ką galėtų be manęs veikti, tai pasisekė iš karto, nes jo numeris vienas aistra yra golfas ir per pirmą mėnesį rado su kuo žaisti ir taip, wow, visi angliškai šneka golfą žaidžia, best place ever, taip geriausia vieta gyventi. Tai PPP iki šiol abiem labai patinka kaip bazė Lietuvoje. Pats žinai, kaip patogu yra, kai oro uostas yra arti. 10 minučių maksimums toks ir esi oro uostą, tai čia yra toks vienas iš didelių pliusų gyvenant Vilniuje. Eglės nuomonė, Lietuva ideali šalis kurti verslą. Pas mus, palyginus su didžiausiais pasaulio miestais, vis dar daug ko nėra. Tad čia naujovėmis nesunku nustebinti žmonės. Tai viena priežasčių, kodėl jo sukurta įmonė taip sėkmingai startavo. Tokia kaip, angliškai labai gerai skamba, Food Experience Agency, tai maisto patirčių agentūra, kur susideda, nežinau, po tokių vienų skėčių kelios kryptis pagrindinės, tai kadangi dirbau su komunikacija, su socialinėm medijom, su marketingu mados srityje, tai toliau tą darau ir tas pačias paslaugas turinio kūrimo, socialinių tinklų administracija, komunikacija teikiu kompanijoms susijusi su maistu dabar, tai yra maisto parduotuvės, restoranai, barai, tai irgi turiu žmogų jau, kuris pilnu etatu dirba su manimi ir padeda jau kuruoti tuos klientus. Eglė nėra profesionali kulinarė, tačiau maistas yra didžiausia jos gyvenimo aistra, kurią ji pavertė pelningu verslu. Viskas prasidėjo iš to pomėgio valgyti ir su šiandien sakau, kai mes kai restoranuose valgom, tai būtų juokinga, kas nors klausytų, ką mes kalbam visą laiką. Kaip čia šitas padarės, kaip galvoji, šitas padažas ir taip, ir taip. Nu, visą laiką aptariam, ką mes valgom, kokie čia ingredientai, gal kaip kitaip darytum ar panašiai. O tie, kas labiausiai patiko, tie patiekalai. Tai kadangi visą laiką organizuodom vakarienės draugams, tokia kviesdavom, tai būdavo progai išbandyti kažkokius receptus. Tūkstančiams sekėjų įvairiose interneto platformose Eglė nuolat pateikia įdomų turinį apie jos pačios gamintus ar kur nors ragautus patiekalus. Taip pat apžvelgia kavines ir restoranus. Tai dar gyvenant Vokietijoje kažkaip vis daugiau laiko atsirasdavo gaminti, nes restoranai tai visada buvo mūsų toks pirminis gobis vaikščioti restoranus ir valgyti. Pradėjom fotografuoti šiek tiek ir galvojom, kur čia visas nuotraukas pradėti kelti, tai aišku, nes abu turėdavom nuotraukų ir galvojom, reikia vieną kažkokį albumą. Ir aš jiems sako, tai Instagramą kelčia, bet nebuvo irgi jokių minčių, kad čia kažkas tai atsiras arba kuriam kažkokį profilį ir tiesiog visas nuotraukas, kurio aš ką valgiam, ar namie pasigaminam į vieną vietą ir abu galėsim kelt. Tai sukūrėm tą profilį ir tai jisai, aišku, nei vieno posto nebuvo įkelis, nei vienos nuotraukas ir viską pradėjo aš kelt. Ir kažkaip gal po pusmečio keli restoranai pasikvietė į atidarymą arba paragauti naujų meniu ir tada buvo tos, gal čia kažką net galima nuveikti su to profilio, gal tai buvo kokie 800 tų sekėjų ir jau Vokietijoje aš jau pastebėdavo. Plėsdama savo kulinarinės agentūros veiklų sąrašą, Eglė nusprendė ir pati kartais padirbėti kaip virtuvės šefė. Jos paslaugas galima užsisakyti ar į privatų verslo vakarėlį, ar į susibūrimą su draugais.
Tai ar tavo gimtadienis, ar tiesiog pasikvieti draugus pusryčiams, bet nenori gaminti ir įsikviečiai namus, kad pagamintum brančą, vakarienę, pietus, tai prasidėjo viskas nuo staliuko dviem, o išaugo dabar, kad arba pati gaminu, nežinau, nuo 10 iki 30 žmonių tokiam maisto vakarėliams, arba jau bendradarbiauju su daugiau šefų, kurie su kuriais teikiam šitą paslaugą. Tai pas mane žmonės kreipiasi, Eglė labai, nežinau, noriu mano gimtadienis artėja ar ten vestuvės ir ieškau kažko kito negu restoranas. Tai nori kažkokio įdomesnėje erdvėje, su kažkokiu kitokiu šefu, kad kažkas būtų gal įdomesnis meniu. Tai vat rūpinuosi tuo, tai organizuoju tokias privačias šventes, kas bet per maisto ir gėrimų tematiką, kas man aktualiausia yra. Didžiausiu savo pasiekimu Eglė vadina specializuotas kviestiniams svečiams, kulinarijos mėgėjams organizuojamas vakarienes, kuriuose dalyvauja ir daug Lietuvos verslo elito atstovų. Tai aš kažkaip jaučiu, kad čia, vat, kur aš labiausiai degu ir ką noriu veikti. Ir kai gyvenom Vokietijoje, jau tada buvo kilusi mintis, kad labai man trūksta vietos, kur natūraliai susipažinti su naujais žmonėmis. Nes jeigu apart darbo, sakykime, ofiso, jūs sakyčiau, jei tau taip, nežinau, virš 35 metų, jeigu neturi kažkokių dar hobių, tai labai, ar apart visokių programėlių, taip natūraliai kažkur nueiti ir susipažinti jau yra sunkiau, ypač Münchene buvo, nes ten labai snobiškas kraštas, ten nėra taip, kad prie baro sėdi ar tenai stovi ir pradėjai šneikėti kaip kokiam New York'e ar Londone, ne. Tai labai to trūko ir kažkaip tada jau buvo mintis, kaip faina būtų, kad kažkokios vyktų vakarienės, kas mum labiausiai patinka, sužinom, kad per maisą susipažintum, prie vieno stalo atsisėdi ir viskas, savrasme, jau tu esi prie vieno stalo, tau yra paprasta pradėti bendrauti. Nors, nežinau, būna restoranose staliukai kokie du, bet labai arti, tai vis tiek jau skirtingi staliukai, nepradėjai tiesiog šneikėti, o prie vieno stalo kažkaip jau tas pirmas, nežinau, tas ledas jau taip pralaužtas yra. Tokio pobūdžio vakarienės kviestiniams svečiams Amerikoje, Didžiojoje Britanijoje, Prancūzijoje, Italijoje ir daugybėje kitų vakarų valstybių vyksta jau daug metų, o Lietuvoje Eglė yra jų pradininkė. Va šito klausimo dažnai klausia lietuviai, kurie užsienį gyvena, sako, nu, tai kaip lietuviai, ar pasiruošia, kaip tas molto, kaip jūs praeina tą pirmas 10 minučių, sako, lietuviai tokie nedrasus yra, tai tai jau po pirmų vakarienių supratau, kad reikia tik ateina iš karto taurį į ranką reik duoti. Iš karto pirmas toks jau padarytas pirmas žingsnis, nes kai stovi ir laukiu, kol kažkas čia prasidės, tikrai būna toks nejaukus momentas, kai nieks kiekvieno nepažįsta. Bet dabar jau kadangi 3 metai ir tie nariai nu, tikrai vaikšto į tas vakarienės, tai jau matau, kaip jau visi susibičiuliavę yra, visi pažįsta, jau tenais, nu, tiesiog apsikeitę kontaktais ir taip pat bendrauja, tai toks, manau, tikrai yra pasiruošę, nes bent jau tie klubiečiai, kas pas mane prisijungia, tai labai keliaujantis yra, labai atviri, irgi grįžę iš Lietuvos, kur irgi gal labai, nežinau, 34 metų grįžta į Lietuvą, tai šiek tiek toks kaip nuo nulio reikia pradėti, tai čia tokia labai gera erdvė yra. Ai, grįžusi emigrantų daug? Jo, kurie ar mokėsi universitete, ar dirba, ar grįžo į Lietuvą, ir vat kaip tu va naujų draugų susiras tokiu natūraliu būdu, tai čia nereali vieta yra, nes tu gali vienas ateiti prie vakarienę, jeigu tau patinka maistas, patinka keliauti, tu jau turi bendraminčių, tu gali kalbėti apie keliones, apie maistą, apie vyną, apie šampaną, jau turi 4 temas, ką aš nekėt, o po to jau natūraliai gamas. Nors dabar Eglės namai Vilniuje, Paupio rajone, jis sako, kad monotonijos nejaučia, nes nuolat su vyru kur nors keliauja. Turiu sąrašų savo miestų restoranų, tokį top listą, šiaip turiu top 10, bet tada siaurinkį top 3, kur noriu važiuoti pavalgyti. Šiaip realiai ir pagal tai renkamės, tai turim tokį sąrašų, kad dar su šiandien kur. Aišku, pasikoreguoja, nes tada kažkokios vestuvės yra, nu tai ten, kur norim pavalgyti, nežinau, nuvažiuosim kitą kartą į kokį San Sebastianą, dabar skrendam į Tailandą, nes vestuvės draugų yra, bet ir ten labai fainai pavalgyti bus galima. Bet šiaip viskas, kur yra draugai ir gal kažkokia gimtadienis vestuvės arba
pagal maistą. Nes abu labai daug sekam visokių šefų restoranų, kur viską saugojom į Instagramą. Visur visokius sąrašus turim ir šiaip pati sudarinėjau ir kitiems, nežinau, restoranų rekomendacijų sąrašus. Tinklaraštininkės sako, kad nuolatinės kelionės padeda suprasti, kaip jis stipriai myli Lietuvą ir iš čia nenori niekur kraustytis. Tai labai gera taip vėl nusinulinti, vėl taip pailsėti ir, pasakau, po kelių mėnesių, kai kuriem dažniau, norisi ir vėl varyti, ir vėl kažką pamatyti, vėl kažką paragauti. Ir tai, nežinau, jeigu dar poras tiesioginių skrydžių įdėtų iš Vilniaus, tai būtų iš viso amazing. Bazė gyventa tokia vieta, bet ir dabar labai, nes, sako, gyvenom su čia nabu New York'e ir vat, grįžtam kartais, anksčiau su darbu grįžtau, dabar prieš metus buvom kartu vėl grįžę ir taip tokį gyvenimą būdo, kaip mes norėtume gyventi, aš nežinau, kiek reiktų uždirbti, kad New York'e taip galėtum suleisti ir šiaip tokio gal dydžio namuose gyventi, nes tenais vis dar nu, labai daug pažįstam, mūsų metu arba nuomuojasi kambarius, arba labai maži tie būtai yra, o čia tokio šiek tiek to į Lietuvoj, už, nežinau, ta kainos ir kokybės santykis labai geras yra ir gali tikrai patogiau gyventi, sakykim, labai patogu, tas netgi dydis Vilniaus yra toks geras, kad tu per 15 minučių, nežinau, susiskambini, gali susitikti su kažkuo, tau nereikia planuoti, kad aš valandą ten su metro važiuosiu, dar kažką, tai yra taip patogu. Tiesa, kiekvieną žiemą Eglė su Šenonu ilgam išvyksta į Australiją, kur lanko vyro draugus ir giminės. Kadangi Šenono šeima Australijoje gyvena, tai mes porai mėnesių per metus stengiamės važiuoti juos aplankyti. O dažniausiai gaunasi sausis vasaris, koks, kur Lietuvoje jau pats prašiausias turbūt laikas būti, tamsiausia, šalčiausia ir sniego daugiausia, tai bandom taip viską, visas veiklas, visus darbus dėliotis, kad mums išeitų bent jau tą mėnesį, du praleisti Australijoje su jo šeima, o kažkaip vat, už vakar, aš ne čia nusakau, man atrodo, taip kas stabiliai, kas du mėnesius vis kažkur išvažiuojam. Ir labai faina, kad paskutiniai metai jau tokie atsirado, kad išvažiavimai ir šiek tiek su darbinio prasme. Viskas per maistą, bet ir su darbu prasideda.